Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį, gruodžio 17 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Štai žodis išganingasis, iš tėvo lūpos klindantis, šventa mergelė iščiomis, tyromis, priimk jį. Šešėlis dvasios iš dangaus tave apgaubė švytintis, nešiuosi Kristų viešpatį, tėvui visko prilygstantį. Šventovės palaimingosios, šios duris nuolat užsklestos, šventieji vartai veriasi, vienam tik tai aukščiausiajam. Jis pranašams žadėtasis, apieušrių užgimstantis, jisai Gabrieliaus paskeltas, į žemę viešpas žengėtis. Tad angelai žaitė žiūgauja ir visos tautos linksminas, kad viešpat nusižeminės, ateina gelbėti žūstančių. Geriausiasis karaliau, tau, su tėvu tebu negarbė ir dvasiai atgaivintojai, per amžius nesibaigančių sąmonį. Į tave viešpatė keliu savo širdį. Ateik ir išvaduok mane viešpatė, pas tave aš prieglobščių ieškau. Į tave viešpatė keliu savo širdį, ateik ir išvaduok mane viešpatė, pas tave aš prieglobščių ieškau. Viešpatė, Dovido neužmirški ir viso jo išvargto vargo. Viešpačiu jis prisiekė ir pažadėjo Jokūbo galingajam. Į savo namus aš kojos nekelsiu. Į paruštą guolį negulsiu. Miegui akių neužmerksiu, blosto nesudėsiu. Kol neparengsiu viešpačių vietos, buveinės Jokūbo galingajam. Štai girdėjome apie ją Efratoj, atradome laukos Jaro. Įženkime į buveinę, pulkime kniupsti prie jo pakojo. Viešpatie pakilk ir ateiki į savo poliso vietą. Tu ir skrynė tavo galybės. Tavo kunigai teisumu tie apsitaiso, ištikimėjai tie šaukia iš džiaugsmo. Tu pažadėjai Dovidui savo tarnui, savo pateptojo viešpaties neatmeski. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Į tave viešpatė keliu savo širdį, ateik ir išvaduok mane viešpatė. Pas tave aš prieglobščio ieškau. Atlygink viešpatį tiems, kurie tavęs laukia, te būna tavo pranašų teisybė. Atlygink viešpatį tiems, kurie tavęs laukia, te būna tavo pranašų teisybė. Viešpats Dovidui prisiekė, nes šaukiamą priesaiką davė. Vieną tavo sūnų padarysiu karalium, po tavęs jis perims viešpatystę. Jei tavo sūnus mano sandras saugos ir bus ištikimi mano įsakams, tai ir jų sūnus sėdės tavo soste per amžių amžius. Nes viešpats išsirinko Zioną, savo namais jį panūdo turėti. Ta vieta, kur ilsiuosios per amžius, aš gyvensiu, nes toks mano troškimas. Gausiai palaiminsiu išteklius jo peno, vargus pasodinsiu duoną. Teisumu jo kunigus aprengsiu, o ištikimėjai džiugauti džiugaus. Jame išželdinsiu Dovido galybę, parengsiu žibintą savo pateptajam. Jo priešus gėdą apvilksiu, ant jo švities, jo paties vainikas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Atlygink viešpatie tiems, kurie tavęs laukia. Tie būna tavo pranašų teisybė. Viešpatie, sugrįžk. Ar ilgai dar? Ateik pas savo tarnus, neužtruk. Viešpatie, sugrįžk, ar ilgai dar? Ateik pas savo tarnus, neužtruk. Dėkojame tau, viešpatie, visagalį Dievę, kuris esi ir kuris buvai, kad pasiėmėjai savo didžiąją valdžią ir ėmėjai viešpatauti. Tautos iširdo, tačiau atėjo tavo rūstybės laikas. Metas teisti mirusius. Atsilyginti savo tarnams, pranašams ir šventiesiems, ir visiems mažiems ir dideliems, bijantiems tavo vardo.
Dabar atėjo mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir jo mesijo valdžia. Nes išmestas mūsų brolių kaltintojas, skundęs juos mūsų Dievui dieną ir naktį. Bet jie nugalėjo jį avinėlio krauju ir savo liūdėjimo žodžiu. Jie nebrangino savo gyvybės ir nebijojo mirti. Todėl džiugaukime dangus ir jų gyventojai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventajai dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Viešpatie sugrįžk, ar ilgai dar, ateik pas savo tarnus, neužtruk. Skaitinys iš pirmojo laiško tesalonikiečiams. Pats ramybės Dievas jūs tobulai te pašventina ir tai išlaiko sveika bei nepeiktina jūsų dvasę, sielą ir kūną. Mūsų viešpatis Jėzaus Kristaus atėjimui. Tasai, kuris jūs šaukia, yra ištikimas. Jis ir įvykdys. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. Ir mūsų išgelbėk. Savo ištikimąją meilę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. O viešpatė, o išmintie išėjusi iš aukščiausiojo lūpų, siekinti nuo vieno žemės krašto iki kito, veiksmingai visą valdantį, ateik ir išmokyk mus eiti suvokimo keliu. O išmintie išėjusi iš aukščiausiojo lūpų, siekinti nuo vieno žemės krašto iki kito, veiksmingai visą valdantį, ateik ir išmokyk mūsų eiti suvokimo keliu. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo išganytoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo šio mane palaimintą vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, iššventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alksančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. O išmintie, išėjusi iš aukščiausiojo lūpų, siekinti nuo vieno žemės krašto iki kito, veiksmingai visą valdantį, ateik ir išmokyk mus eiti suvokimo keliu. Melskime Kristų, kuris yra visų jo laukiančiųjų džiaugsmas ir garbė, ir nuolankiai sakykime jam, ateik viešpatie ir neužtruk. Ateik viešpatie ir neužtruk. Džiugaudami laukiame tavęs ateinant, ateik viešpatie Jėzau. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu esi pirma visų amžių, ateik į šį pasaulį, išgelbėti mūsų. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu sukūrei pasaulį ir visą, kas jame gyva, ateik atpirkti savo rankų kūrinio. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu priėmė savo mirtingą prigimtį, ateik mūsų išplėšti iš mirties viešpatijos. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu atėjai, kad mes turėtume gyvenimo pilnatvę, ateik ir padovanok mums amžiną į gyvenimą. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tu panorai visus žmonės suvienyti savo karalystėje. Ateik surinkti tų, kurie trokšta išvysti tavo į veidą. Ateik viešpatie ir neužtruk. Trumpai atilai išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie ir neužtruk. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia. Kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen.
Dieve, žmogaus prigimties kūrėjau ir atpirkėjau, tu panorėjai, kad tavasis žodis taptų kūnu amžinai nepaliestos mergelės įščiose. Išgirsk mūsų maldas, kad mūsų brolių tapęs vienatinis tavo sūnus padarytų mus savo dievystės dalininkais, jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvase, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpat mus te palaimina, te sako nuo visokio blogio ir te nuveda amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.